Saluton, saluton, saluton. Oi, sveikinu, čia su jumis norėdama parodyti, atradau tokį naują dalyką. Nežinau, gal kam nors tai nenauja, bet man nauja. Na, jis parodysiu iš kokio obuolio. Da, darysiu tų, va, tokių traškučių. Tokių, čia obuoliai džiovinti, taip, bet jie, kad traškučiai man, aš plonai pjaušiau ir sudžiuvo, ne man. Taip sudžiuvo, kad, tabula, nemok parodyti, bet skani, tik prikiba ir blieka čia prisidėjo, bet nesudžiuvo ir sukibo. Tai teko nugrandyti. Tai bandysiu dėti į tą sviestinį popierių, kepimą popierių. Į kepimą popierių. Per dėsiu, nes gal neprikit. Aš važiuosiu į Klaipėdą šiandien. Kadangi į Klaipėdą važiuosiu, galvoju, reik su Ilona bandyt priskambinti, ką nors laimėt. Tai pavyko. Skit laimėjau, tai pasiimsiu šiandien jį, parodysiu, koks jis, aišku. Dabar einu į lauką. Va, tokių šakalių parsivežiau, tokių, čia kaip bambukas, jo tuštų tokie. Nežinau, ar jis parodys kokį nors. Ei, gal eis. Va. Nu, ne fokus. Eik tu savo. Nu, tuštyje, vienu žodžiu. Ir tokia. Ir oju. Nu, anus nucementuosiu, ką kieti būtų. Ir tokia va zona dėsiu, nusipirksiu, cementą pripilsiu ir tų šakų. Tą šaką vieną įsmeigsiu. Ir bus man pakaba. Gerai. O dabar eime. Nu, gerai, gerai, sušokinėjai čia. Nu, šoka, pa. Paka, nu. Nebešoksiu. Gerai. Eik į lauką, ką nori. O. Karšo trabai, tai dabar pat gauti, trumpom rankom išėjus, pats tas. Rodau, kokie obuliai, iš tokių obulių, nemažai. Reikia prasinešti, vėliau, vėliau ateisiu, nes reik pasiimti sietką, maišiuką. Kažką, kad įsidėti jūs. Einam, pažiūrėsim. Gal pašto dėžutį, kas nors yra. Bet nemanau. O, deda džiazą. Moteris. Opa, kas čia yra, kas namelyje gyvena, nieks negyvena, vorai ir tie negyvena, grikiatų vienas, ne, nu, išmauna draugė, padrūš. Kai man drūškiai išmovė.
Lauka. O gėlis vakaras to. Karšta kaip. Aš nežinau, kad man matytas klimaksas. Nors tokių metų. Nemanau, kad turėtų būti, bet kaip kitaip aiškinti. Klimaksas tik tai. Te gali būti, kad taip karšta žiūri. Eina savo pailsės, pasėdys. Bendriau. Einam. Eina, sugalvojau. Darysiu nagus savo. Kažkiek, na, aišku, aš nemoku, bet darysiu. Ir pafilmuosiu jums. Nors dabar ką tik, nu, atsikėliau. Nu, aišku, atsiprausiu viską. Bet nevalgiau nieko. Nu, žiauriai karšta. Biškai, net matau, bet nieko. Nu, ir nulėkė. Čia tuščia ta dėžė, tai jis skraido. Pilna knyga. Tak su jim. Bandyt, au, nenukris. Mano, ką gerdas biškai. O kas, kokia stotis. Aišku, lalūna, kokia gida. Lalūnos fanatikės. Jeigu taip gal pavadinti. Ta turiu geras dalykas, bet laidėlis kažkuo. Kujo pizdobodis. Ta viena. Užsidėjau, bet ta reikėtų nurakti. A ne, man tiek tas laiką tam kartu jūs įdadu. Bet man pat nagas skaudė. Kaip skaudė, negaliu. Lupti reikia, lupti, bet kas skaudė. Tas nagas, ar aš pažeidžiu vieną dildiną? Kas čia buvo? Aš nemoku, nu, prisidėti gerai, reikės būtinai eit pas manikiristą. Kad, priaugintų normaliai. Nes... Blemba, nuplėš tas naks. Glėdžiau, aišku, nuplėš, bet... A, neskaudys man vėliau. Taip. Man pats viduriuks nagas skaudė. Va, čia va skaudė kažkur. Kažkur skaudė. Kur aš nežinau, reik palyginti, pagražinti. Čia viskai prikibė. Visokia šmoto. Ai, bet nesupratau. Nesupratau, ką aš jį padariau, kad taip skaudo naga. Čia ir iš jūs naga. Jisai žiūrai skaudėjimu, bet...
neperlė, kad jį, oi, nenumask man lempo, nu, nieko nenumask. Čia, a tu, nu, čia, aišku, nekrasi, čia va, yra su ta plasmasa, su šita plasmasa, nagų formelė, kad yra. Bet geriau visą laik naujas imti, nes pabandžia vakarus dėti iš tų senų, tai va, net nusėmė. Plėšė su visų nagų, man skaudė. Ai, šiandien nepasakiau, šiandien yra spalio 29. Jo. Nusprendė su mama, kad aš visgi važiuosiu. Į Klaipėdą vietoj brolio, nu, kada su nebenorėjo, kad toks molio gabals ir, nu, ką padarys. Už rankų surišęs nenuvis. Ai, bindrau, gal man laivo geriau, bet ne. Čia žimti jau, krovėje nebus kur dėti, ne, nedarys laivo. Per sukraus greit. Taip, jėtau, ta pirštas šal. Čia nervus pažaisti. Aš va, nu, nejaučiu. Tas naks keisti. Atsišalba. Bet nieko. Kur aš pasidėjau? Čia iš AliExpress galvo, nu, bet, žinot, pažais, taip tik pažais, yra jie, nes, nu, jie niek nelaika. Vapščia niek nelaika. Ai, aš jūsų paklausiu vieną dalyką, jo, ką aš jau būtų galvo gerai. Va, vedu. Gal, žinot, kas, nu, fokusuok, gaidį, nefokusuoji, ne tą, ką reik fokusuoji. Va, čia kaip ir statybinis gėlis suprantu, bet aš vis tiek nesuprantu, kas čia ir, nes nieko nelaika. Nieko, visiškai nieko nelaiko. Tai turiu tokį kažkur jo kareiką, nieko nėra, nieko nėra. Čia dabantas yra, nėra kas. Vienu žodžiu, bus vaiką augūnė. Tad tokio, vieną turiu tokį tam, nu, aklyje, kas tam, telefonui, tupo, buvo parėję ekranui, kur ten užlašinti, nu, reikia ir uždėti apsauginę plevėlę. Bet dabar aš nebrandu, kur anėjai. Ai, vienu žodžiu, palaukit, biškį sustabdysiu. Aš iškart pasakau, nemoku daryti, nesijuokit iš manęs. Tai, nu, kadangi man tų dviejų nereik daryti, nors ir, aišku, ne kažką, bet gerai bus.
Man gerai bus. Au, pipis. Ai, neatsidarau, labai skaudina. Nes, nu, aš nežinau, kodėl, dildinu vakar, pasiplėšau, kaip nors. Nežinau, kaip, bet tikiuosi, neapskaudys praeis kažkam. Tikiuosi. Ką reiškia, ai čia fain, ai fain, nail aids. Kadangi aš nesu anglista, aš angliškai nemoku ir aš angliškai neskaitysiu. Nu, da čia reik palopinį. Bus čia ilgas video, aš nežadu karpyt. Va, įjungiau, neveik, va. Reik, man nepatinka žaisti prie sonų. Visokį benzininį pilko, visą. Tampau ir taip. Bum, bum. Nu ir kaip man, ką man dar? Gal. Tas toks laidėlis. Iš kito, bet man trumpsas, aišku. Jo, nepalyginami, biški, kas mūsų, ne ką, iš kito. Vienu žodžiu, reik, turiu dar vieną tokią. Netajungu laidėlį, noriu ką jau. Gal ir neblogai. Nu. Nu, veik. Nevi. Au, karšta. Aš su savo nagais darau, ką galiu daryti, ką noriu. Aišku. Nes tai yra mano nagai. Vėsiškai, bet... Dama. Skauti. Pesatokai. Ant šilmą duodu, karštum, bet nedilga nė. Reikia. Keisti jau tą galbūtę. Ei, man vienai dienai, kad vaikyti gerai buvo.
Nesvarbu kaip jie. Žinau, reikinus su dezinfekatorium paprastu. Nu, dezinfekantu. Nagus padaryt, kur tu. Ai, įkėliau į Instagramą. A čia parašysiu Instagramą. Arba, kad nereikėtų man duot, būtų gerai, kad įsimintumėt. Simutė03. Tai va, mano toks Instagramas. O čia, iš tų telefonų, kur buvo. Nu, aš dedu jį, dėl to, kad sustingas, matos, kad ir kažkas. Ten tik netėpės. Nieko nėra. Tik aišku, jo jau taip kablis gėtų neužtenka, reikia jo daug. Bet turiu tik daug nedėsiu. Nu, ir laikau ilgai, aš eiliu batę, nu gerai, pasnekėkim geriau, tai kas jau prarasta, tai kas ko jau būti nebegali, nu, tiesiog prisiminiau senus laikus prieš 7 metus, nu, bet buvo fainai, buvo iš tikrųjų gerai buvo. Tik, dabar tik te supratau, kad buvo tikrai gerai, bet nebėra. Su savo eks, kai gyvenau, man patika, gerai buvo. Su jo žiauriai sunku, iš tikrųjų, ne kiekvienu nervams ten jį pakėst, bet vis tiek, kad taip jokiais nuleidi viską pro pirštus, tai tada supranti, kad, nu, gerai buvo, gerai, o dabar, nu, ką aš galiu pasakot apie dabartinį partnerį, nu, tai kada, nu, neslėpkim. Senas, jis yra senas, tikrai yra senesnis už mane, nu, nesvarbu, kaip, kiek man metų, tai nesvarbu, bet jis senas, nu, jau senas, man į tėvus tink, nu, jam irgi plus minus 40. O kiek tiksliai aš nesakysiu. Kodėl? O kam reikia jums žinoti? Ką jūs žada daryti? Niekas. Tai va. Pasigest, aišku, prisiminus, kokie laikai buvo gerai, buvo vis tiek gerai. Ir jis man padeda ir dabar tas seksas. Nes, tikrai aš jį myliu, kad, o ką aš galiu pasakyti, dabar, nu, tikrai jį myliu, aš galiu pasakyti, myliu, ai, savo tą eksą. Nesvarbu, ką mes kartu nebe, aš jį myliu, bet jis sakė, nenori sutikti mane, kadangi nenori, nu, tai aš jį tikrai gerbiu, myliu ir gerbiu, ir jo norus kelu. O eksas, nu,
Ir su to meilė turi būti paremta pasitikėjimu, o ne taip. Aš manau, kad paremta pasitikėjimu turi būti. Oi, peliuk, nepergyvenk. Patinčiai, kui. Neapsinau, ką daryti. Vienu žodžiu, paremta pasitikėjimu turbūt meilė. O iš jų, iš partnerio pusės, visiškai nėra jokio pasitikėjimo. Jis man nepasitik. O kas svarbiausia? Kas svarbiausia ir aš jų. Nu, čia nepykat, biškai, numečiau netyčia. Nepasitikiu ir aš jų ir jis manim. Kokia čia galbūt meilė? Ne. Nu, šiaip patiko jis man, bet jau nebe pasitikėjimo, kad nebėra, kad patiktų labai. Tikrai. Nu, jis pats taip padarė, pats taip norėjo. Nu, ar aš kalbu? Aš nekalbu. Jako. Nu. Visiškai nekalbu. O kas liečia, kaip sakant, seksą, tai aš su juo jau, kiek jau, yra per porą metų, kai pažįstam, bet nekarto to nedarėm. Pripažinkim, kad aš kaip jis man būtų patikęs. Jis senas. Nežinau. Gal čia... Blamba. Negerai, aišku. Kad tai gal sakau viešai, bet... Hei, aš jūs myliu. Man... Ir pasipasakoju, nu, aš tikiuosi, kad gal nepapasakosit viešai visko, nu, vis tiek, gal nesužinosis, vai, bet jeigu ir sužinosis, man kažkaip vienodai rūtų, ne, aš nieko nesakau, Aš, man patinka būti su juo, aš važiuoju pas jį, man patinka būti su juo. Nu, bet tik būti. Nu, jo. Nu, aš nežinau. Įsivaizduokit, dabar taip, aš, nu, buvo pas partnerę, ne, susirgo jis. Nu, prieš tai dar kažkiek mėnesio ar dienų, savaičių, nežinau, vienu žodžiu kalbėjomas, nu, prie šaldytuvo aš sėdžiu ten ir sakau, nu, atidarau šaldiklį, žiūriu, pilns prigrūs su viską, sakau, ar tam šaldiklį viskas šviežia, nėra pasen, sak, ne, viskas gerai, viskas, nu, galiu į taip toliau. Tai aš jo ir pasitikėjau, kai susirgo, nežiūrėjau galiavimo datą, paimu ištraukiu, dedu, atleidinu, kolūnus padariau, išviriau kolūnus su padažu, taip, padariau vienu žodžiu. Bet sakau, palauk, nevalgyk, aš turiu pirmą pragatą. Nu, taip reik, pirmas turiu pragatą, jeigu nusproksim, tai vadinus nekeri kažką. Nu, bet sak, sen, čia.
Pasižiūrėjau, jo šalikliai, viskas pasėdė, viskas pasibaigusio galiavimo. Absoliučiai viskas. Tai ką reikia daryti, pavyzdžiui, aš nežinau. Pasitikėk žmogų, mane dėk visas pastangas. O negali. Ir dar vienas minusiukas būtų tai, kad tiesiog nežinau, gal tai lievo, ne tai, gal tai nesvarbu turėtų būti, bet man tai rūpia, man tai yra svarbu. Tai, kad pavyzdžiui, padovanuoji kažką ir neįvertin tavo dovaną. Numeti kampą. Aš sakau, gerai, tu nedėvėk, nenaudok tos dovanos. Bet tu paslėpk taip, kad nebūtų matyt, kad jinai numesta į kampą. O čia, grinai, viską. Ką aš padovanuoju? Atsiprašau, man tai yra labai svarbu. Man tai yra labai svarbu. Aš, pavyzdžiui, aš nemoku kitaip savo, meilės, ne meilės, gal meilės rodyt, aš rodau tą meilę, darbais kažkokiais, o jis neleidžia, matau, kad jis taip jam. Tai iš vis nesąmonė. Tai va, sakau, Eivils, jis mane tikrai mylėjo, gerbė ir vėtumą. Ko negalėčiau pasakyti iš tuo. Ai. Nusiraminam. Nesvarbu, čia takas ašaros, ašarėlės bus pralietas, niekam nesvarbu. Va, dauksinės tokias apirankės noriu. Padovanokit man, kad noriu, prašau. Tai va. Eivils tikrai mane mylėjo, gerbė ir vertino. Tikrai. Va, nagiu, kad turi. Gerbė ir vertino. Aš kitaip, nežinau. Oi, atsiprašau, taip negali. Ir va, ką išmokau iš Eivilto gyvenant su juo, tai kad, netrauk į save, nes norgliu geriau įti ir išsipūs. Negaldau, bet tai ir yra tiesa. Negalima traukti save. Ir dar aš mokau, kad kiaušinius visą laiką nuplauti reikia. Aš iš tikrųjų daug ką išmokau iš jo. Ir ta kalba, kaip sakoma, su ko sutapsim, toks pats tapsim. Ne, taip sakoma, juk ir. Tai va, aš buvau su juo sutapus, tokia ir buvau patapus, kaip jis. Bet ir tebes išsiskyriau ir aš neatgaunu savo formas. Tai va, ką padarysiu? Pati išsiskyriau, pati kalta. Aš žinau, tai kad negerai padarėjau. Aš sakiau jam. Vėliau gal supras, kad gal gailiesiuos, ką padariau. Taip ir yra. Dabar jau gailiuos. Bet, kaip sakome, traukinys šikančių nelaukia, o šikantis juo labiau. Tai va,
No. Reikės eiti obolių. Skanus traškučiai. Nu, aš noriu nukreipti tą temą, bet nu, jau išpasakojau viską iš tikrųjų, kaip kas yra. Nu, išpasakojau. O kad ten draugų. Nelabai turiu. Ai, man jau šiaip ir nereikia. Draugių, pas ką nueiti, pas ką pabūti. Aš tokių neturiu. Nė. Aš iš vis draugų turiu. Negal taip sakyti. Yra viena į kitą pažįstama. Pažįstama daug. Na. Į Instagramą irgi reikės nufilmuoti video, kelti ten, kaip su tais obuoliais darau. Ai, dar jums parodysiu vieną triuką, tokį patarimą gal labiau negu triuką. Kad skutant bulves ar obuolius, kad. Dar vieną. Tikrai tai pasidaryt, o tik reikia gerą. Gerai, mokėt. Turi vieną žodį. Nu, kad, nu, kai skuti, palieku pirštus juos. Ir ką patarimą duosiu? Kad, kaip ką reik daryt, kad nebūtų juos. Aišku, kažkiek gal bus, bet aš manau, jis netiek. Ir jo, žinau, ne visiems tai patiks, ne visi mokės ir ne visi. Nu, bet čia irgi tą triuką išmokau iš geriausios draugės, kurios, nu, aš aišku, nežinau. Kurinai ir nebebendraujamas, bet kol bendravom, tol bendravom gerai buvo. Dabar. Jo, kas. Jinai rusė, gerai, gera mergaitė, faina buvo. Ką galiu ir apie ją papasakoti, kaip susipažinom? Man buvo gal kokie 11 metų. Pavenčiuose. Pas mažikiečiai, žinot, pavenčiuose su supynės būdavo tokias suptas. Ir ta diena buvo naftininkų šventė. Nu, ir per tą naftininkų šventę ėjau. Pasisupti aš, nu ten daug buvo einančių suptis. Ir buvo ta tokia jūratė, sakau, gal nori būti draugėm. Sak, ne, aš turiu draugą. Nu, turi, tai turi. Vėliau supamas tokia, nes sakau, gal tu nori būti draugėm. Sak, jo, kodėl ne? Nu, palikam geriausiam draugam. Ai, nebuvo. Da, atsimenu vieną tokią, valgėm ledus. Ledus valgėm prie iki. Nu, dar anksčiau buvo ten tie nėštumą, ne. Nu, tik griaučiai, griuvėsiai buvo. Ten da, nebuvo iki, ai, ne. Gal aš maišau, kur iki buvo, ne. Jo, dar anksčiau, dar iki nebuvo. Tai iš Putino nusipirkom nykštukas tų ledų, valgom, sėdim ten prie tų griaučių. Ir jinai sako, žiūrėk, žiemą sustriukę. Nors aš tokia žiūriu, ją nesuprantu, sako, į vasarą. Nu, nes
tada buvo vasara, tas žmogus buvo su paltu. Tai, bet jin pasakė, žiemą sustruka, nu, žiemą tai normalu, kad sustruka. Na, tai va, taip ir palikom. Taip ir palikau. Tas pasakymas toks juokingas. Taip va. Aš čia dylis, bet tai jūs skirties, nu. Gal reik pasiimti kitą aparatą, nes su tuo man, ai, ne, ai, ai. Ai, su tuo man nelabai išeina. Ką padaryti? Aš tokia demena manijakė buvau, taip tų tėlus tris turiu dabar prisipirkau iš AliExpress, nu nemokom siuntims buvo, tai prisipirkau, bet dabar ką mokom su to pašnumu į to mokės. Užsisakiau telefonui apsauginius stikliuką, bet neparei. Aš žinau. Nepareinu. Man. Matyt. Man daug iš AliExpress, daug kas tur pareinu, bet nieks nepareinu. Jungiu. O. Tas veikia normaliai. Ačiū, džiaugiu, tarnaip. Nu, tai va, kai buvo, su ta Ane buvo tikrai geras draugės. Nu, Ana man buvo geriausia draugė. Kažkaip, nu, pavasarą gatvę, iš pavasarą gatvę, aš irgi iš pavasarą gatvę. Nu, tuo metu gyvenau pavasario gatvėje, jinai devinaušį, jie buvo tokiam, aš pavasario 16, nu, iš tos gatvės ten įvažiavom, nu, bet nesmei. Nu, ir kažkaip dienų buvo, ne va, nežinau, dieną, nežinau, bet ūryte buvo, nu jau telefonai buvo tie mygtukiniai atsiradę. Tai turėjau, kažkaip aš jai parašau, labą ką veikia. Jinai, nu dabar tiksliai nepasakės ką. Ai, atrašė, pūst nachui, nu aš nesupratau. Ne, ne jai buvo parašęs, jos draugiai, tam tokiai krisunai, nu irgi iš o patį namą, kurį jinai gyventa, jin ta krisuna trečią mokštį gyvena, o Ane šeštą mokštį. Nu, tai, tai aš jai buvo parašęs labas ką veikia. Jinai man atrašo, bet ne, kal Anei, jo, ai, gerai, jis buvo, pirmą Anei parašau, tai parašo pus nachui, parašau, vėliau parašau tai Kristinai, nu, mes irgi sudandraudavom, nu, tarangiai, jos draugė buvo, nu, man, nu, vienu žodžiu sudandravom gerai. Tai parašiau irgi, galvoju, kas čia yra, irgi parašau, pusnakui, gama nesupratau, aš verkus, aiškinama, ten būnamas, ir, aišku, aš jums dabar nepasakysiu, ką ten dar rašau, aš neatsiminu, aš tik atsiminu, va, tą pagrindinį žodį, pusnakui, nu, aš gliu, verkiau, kaip ir galų gale,
Gordiesi, duru. Visu prisigėriau, nu čia jau iš tikrųjų dovanos. Prisigėriau tų vaistų, buvau ligoninėje, bet nieko. Nieko man nenutiko. Kaip negerai, nesimastu jum, bet negerai, pasidariau. Nu, nesvaru. Tai va, prasigirau vaistų ir ligoniai buvo, bet kažkaip mama pasakoja, kad ją ten ta Kristina su Ane sutiko prie Ramūnės. Čia mažikyčiai, Ane jau supras mane. Tai senesnė, o jai gal labiau supras. Nes, taip apstokti pasakoja viskas. Ir prie Ramūnės sutiko. Ir ta Ane paklausė, kaip suma laiko. Nu, kaip suma. Mama sako, o koks tau skirtumas? Nu, kažkaip taip ir pasakė, koks skirtumas. Nu, vienu buvo negerai. Bet vėliau kažkaip tos gyvenimo atkarpos neatsimenu, kaip mes vėl susiejam. Vėl buvom geriausios draugės, vėl gerai buvo. Nežinau, tai pasakyti, to negaliu. Išmeta kažką, ištrynė iš galvos tą dalyką. Nu, nežinau, jūs mane, oi, gydas, negydas. Čia gal dar reikėtų dar vieną nusminkštį. Na, biškį. Aha, kiek jau tų valandų? 9. Nu, gal nespės. Vakar dariaus, ai, užknusiu. Pabodo ir neapsidariau. Tai normalu. Ir kai gelinu, va, lakavimą ar kažką, va, tokią padarą, porą valandų neslapinkit prie, pavyzdžiui, iškirpyklas. Neslapinkit porą valandų, neplaukit rankų. Nes, nežinau, taip sakė, kad negal. Taip, patarimas. O, nežinau. Tai jau buliai, galima skansalį. Labai skaniai. Tokie troškučiai. Galvojau, ei, sudegs, tai sudegs. Prikau per visą naktį jungtą. Orkaitį. Galvojau, sudegs, tai sudegs. Nu ką? Ką padarysim? Bet nesudegė. Pats tas tokie kriaukšliukai. Tokie plonyčiai. Aš jos pjaučiau, aišku, ne taip, kad visai permatomai, bet tokio storio. Nebuvo taip jau plonai, bet sudžiuom labai skanigavo. Nu, nesugirdysiu obolių čipsų. O tokio dar negirdėjau. Tikrai ne. Gal čia tik aš, nežinau. Ir kas eina, pažiūrėjau, darytas manikiūrą,
Tai įdedu pamirko, nuvalo viską, ne? Ir dar gilini vėl. Negerai. Jeigu tu vieną dieną gali eiti pamirkytas rankas, nuo tavo manikiūrą, kad padaryt, o kitą dieną tik tai gali daryti tą gilinį. Nes, trumpiau laikys. Nugi, aš taip manau. Jūs, aišku, galite nekreipti į mano patarimus. Nekreipti dėmesio. Nes. Aš pats nežinau. Man čia gerai nereikia. Kad būtų auginus, lietus, tik dėl to, kad buvo tas nak įplyšęs, norėjau tokiu, kad tvirčiau laikytų. Aišku, reikėjo papirmą. Modelės atsistumti. Aš to nepadariau. Čia jau baigas tikriausiai visą. Tikiuosi patiko jums mano story, tai jau sėlė du netgi, o ne per daug. Tai jėjas parodžiau, dar parodžiau ne tik, tuos obelis parodžiau ir tam šakas, bet aš nežinau, kaip čia bus su tom šakom, kada aš čia įgyvendinsiu, nežinau. Bet fainai vis tiek. Dabar nežinau, ką pasakyti su jumis. Atrodo, viską papasakojau. Nežinau, sustabdysiu, gal prisijungsiu, kai oblius eis, nežinau. Dabar nežinau, ką bešnekėti, o kaip aš darau, negu su jum įduomu. Ir, ne, dar nesu, dar pašnekėsiu. Nu kaip, nebūčiau aš, jeigu nešnekėčiau. Pasibarsiu dabar su jumis. Aš uždavau mįslę, o jūs žiūrit ir negalit pasakyti. Pavyzdžiui, kas žemyn rieda lietai, aukštyn greitai, bet rieda, rieda. Nestovi vietai, ne ugnis, tikrai ne, neliepsna, nes nestovi. O bet kas rieda? Aš jau užuominą daviau šiam video. Tikrai daviau. Ir duosiu dar, jeigu noriu. Kas supratot mano duotą užuominą, tai tam gerai. O kas nesupratot, tai
Gal ir gerai, nes, nu gerai, susitiksim vėliau. Nesuprantu. Tai nukritai. Kas ir dar? Gražu. Na ir ką dabar daryt? Tokiais apkvio. Visa. Ką? O kaip čia dabar? Ai, dar nepasakiau, kad ta Anė irgi mokinus Klaipėdai, kaip ir aš. Jie buvo sutikus ten, sėdėjau, nu, autobuse už nugaros su viešuoju transportu, kai važiavau, žiūriu, sėt pasveikinu, vana tokia. Nu, su bernu buvo, sakė, nu, kitur perėjo atsisėdą. Tai jau tiek, nu. Žinot ką, žiūriu ir dabar supratau, kad, nu, čia ant palankės buvo, jis dabar tik nusikėliu, kad, kad auko jį, aš manau, jis taip pridėtų ant to, kaip per Facebooką mačiau, kad taip ant to pridėtų, bet, bet nebuvo šito, ne, nebuvo, gal buvo keli, bet netėjo. Gal čia visai ir auka, įdomu, o čia biškai susmilkau, padėk, nu, netik čia, aišku. Nu, įdomus dalykas, įdomi, įdomi. Tarčiau, nebdaug procentų beliko. Paliko įjungtą telefoną. Kol nors darius. Ir be reikalo palikau. Buvo 70 nuo ryto, o dabar yra 20. Nu, obuoliukų prisidėsim dabar. Uai. Daug neprisidėsiu. Oi, tu obuliukų. Aš užteks, man atrodo, poros. Poros obuliukų užteks. Galiu aš tikrųjų pas neimti maišą. Ai, koks skirtumas. Nes iš to vieno obulio labai daug išėjimų iš tikrųjų. Na, vis aišku, kaip pasidariau, tai baisiai. Nu, nes, nes aš namuose dariau. Nu, pat. O kadangi aš nemoku, tai gražiai nepasidariau. Tik tai taip ar vadant galiu. Gal atrodyt, kad neblogai, nes net nesimato klaidų.
Gerai, ateik čia pagalbininkė. Nors turiu stovą, nežinau, kodėl aš... Aš... Bet čia jo ne... Aš jo... Kažkaip pasirodo, kas kalba. Dabar aš jums parodysiu tik tai su vienu obaliuku. Nes noriu dar į Instagramą savo irgi kelti. Aišku, nušluosit nebūtų nuo obalių, bet aš nušluosiu. Tai va. Tai va, aš iš kartų jėmu taip va, skutiklį. Tai jeigu jūs taip, aišku, jums čia ir paliek va, nu, juoda nešuoru. O taip va, skustrai. Nu, aš pripratus, tai aš dabar iš kartų paimu, iš kartų taip jėmu. Skutiklį, ne taip, o taip. Nežinau, kada va, žiūrėjau. Ta geriausia draugė, katulė, kaip pavadinti, taip nepagadinti, katulė, Ane, aš katulė buvo praminus, nežinau, nu, Ane, vienu žodžiu, taip paskusdavo visą laik bulves, aš kažkaip taip žiūrėdavau, nu, mažesnė, kai buvo pasiai svečių, tai davau, ten, tai žiūrėdavau visą laik, kaip skut. Kažkaip pripratau. Nu ir taip tas pirš, nu, matot, skutikliai eina visi per čia. O jeigu taip skuti, vis va, braukas į pirštą. O taip ein per šoną, išein, taip neprasilėt, nu aš bulių neskutu, dabar neturiu, tai tik tai obulis. Ir žinokit, kai pripranti, labai labai patogu, iš tikrųjų taip ir. Nu aš dabar neparodysiu greit, greit, taip kažkaip greit, aš taip nemu. Nu, supratot, vienu žodžiu, tai daug negaišinu su jumis. Nes, kodėl nefokusuoji? Baigiu išsikrauti, o telefonas vis tiek, da į Instagramą noriu, priminsiu, mano Instagramas. Nežinau, kodėl reik tuo etą, bet reikia atsat, nu tai bus su eta simuti 03. Tai va, nu, kaip jaustas su, ne, užtenk, jūs jau ir taip daug šiandien, viską matėt, girdėjot, tai pračekinkit mano Instagramą, jeigu norite daugiau kažką pamatyti, sužinoti, o dabar, ata, įvėl tą safą, man, su spyną. Nu, aš dar turiu daug istorijų šiaip. Aš galėčiau dar papasakyti, bet pasakyk, tai jums įdomu. Ar įdomu? Klausiu jūsų, atsakykit, ar norėtumėt išgirsti dar mano story time ir atsakykit į mano patiktą mįslę po galais. Nekitaip sunku. Davau ir užuominą viską ir vis tiek neatsako. Nu, atsakykit, negi taip sunku. Kas žemyn rieda lietai, aukštyn greitai. Davau ir užuominą šiandien. Nu, taip, kad jau.
turi būti gerai. Laukiu atsakymą ir iki.